Sveiki, čia Decentart ir šiandieną jūs pamokinsiu sukurti štai tokį tekstą su Photoshop programa. Pasidarėme savo Photoshopą, aš naudoju CS6 versiją. Pasirinkime failo dydį. Aš naudosiu 500x200, jūs naudokit kokį tik norit. Spaudžiame OK ir nudažome savo backgroundą juoda spalva. Tada rašome savo tekstą. Aš naudoju Muro fontą. Rašau tekstą Decent, jūs rašykit kokį tik norit. Tada padidinu savo tekstą, kad geriau matytųsi. Tada einame, spaudžiame kitą klavišą ant teksto layerio ir renkamės Warp Text. Pasirinkame Style Bulge ir sumažiname procentus iki 23. Gražiai atrodo visai ir spaudžiame OK. Tada sukuriame kopiją šito layerio ir ją išjungiame, dirbsime su pirmu. Tada einame į Filter, Distort, Polar Coordinates, spaudžiame OK ir spaudžiame antrąjį variantą. Spaudžiame OK, tada einame Image Rotation ir spaudžiame 90 laipsnių CW. Nežinau, kaip kantaris. Tada einame į Filter, einame į Stylize, Bint. Pasirinkame From the Left, spaudžiame OK. Tada laikydami Ctrl mygtuką ir F spaudinėjame, kad būtų lygus. Čia būtų lygiai. Lygiai viskas. Taigi, dabar einame į Image Rotation ir spaudžiame 90 laipsnių CW. Ir tada einam atgal į Filter, atgal į Distort, Polar Coordinates ir atžymime kaip buvo. Ir spaudžiame OK. Taigi, matosi mūsų tekstas. Įjungiame kopiją teksto layerio, spaudžiame Blending Options, Gradient Tool, pasirinkite kokias tik norite spalvas. Aš pasirinksiu kokias aš noriu. Čia biškai nekreipti dėmesio. Pasirenkate teksto spalvas ir spaudžiame Stroke. Pasirenkame baltą, kad dėrėtų su kas už teksto ten yra. Kam Stroke reikalingas, kad nesimatytų visokių tokių iškilimų. Ir kai jungiame Stroke, jie dingsta ir gražiai atrodo. Ką dar galime pridėti, kad gražiau atrodytų, tai aišku, čia jūsų vaizduotėj, bet man patinka susikūrė naują layerį, dažai juoda spalva, einame į Filter, tada einame į Render, Lens Flare, spaudžiame OK ir nutempiame layerį už savo teksto layerių. Ir štai kaip gražiai atrodo viskas. Pasirinkite, kur norit. Taigi, čia buvo Decentart pamoka. Tikiuosi jums patiko. Vertinkit mano pirmąją pamoką. Dėkui už žiūrėjimą. Geros dienos.